Šiaip Lietuvos rinktinė šiandien žaidė neįprastai žemų penketų kartais momentais. Ar buvo tu kalbėję tokį planą, kad taip būtų, kodėl tu darėt? Nes ir vokiečiai leido mažą penketą. Nu, buvo Dirkas, bet jisai lošė. Jis metantis yra, todėl mes lošėm mažą penketą. Ar sunku buvo skundėtis jau didelį? Nes, sakykime, didelį daugiausiai tikrai metas. Tikrai buvo sunku. Bet stengiamės, stumdėmės ir išėjo kažką. Tai ar žiūrės, sakykime, kitos grupės komandas, kurios žaidimas Rusijos ar Makedonijos yra parankesnis Lietuvos rinktinei? Pirmiausia buvo užduotis laimėti šiandien varžybas prieš vokiečius, po to jau rytoj turbūt žiūrėsim, kas mums parankiau ir kas geriau, kaip kur. O pats asmeniškai už ką sirgs Rusija ar Makedonija? Neturiu tokio favorito, nežinau, gal už abi. Jonai, kaip jau tai gerą šansą atsiskleisti ir iš tikrųjų daug laiko žaidė. Gerai jaučiuos, labai gerai jaučiuos. Tai šiandien gavai ne vieną net gėlį upą, kas yra neįprasta tokios įtemptose rungtynėse, kad jūs ten iš oro dėlioji kamuolius, suprasta, buvo kažkas tai išvežė pirmiai. Be labai gerų perdavimų pasų negalėčiau nieko padaryti. Tikrai, čia daugiausia indėlis yra komandos draugų, po to man lieka tik tai smagumas. Šiandien buvo užsukę tą pick and roll, kaip ir tam kelnys su Šaru. Kaip jūs vis labiau jaučiate vienas kitą, ar ne? Su kiekvieno varžymo vis gerėjo viskas. Vis tiek susižaidimas viskas, su kiekvieno varžymo vis tobulėjo.